Labas vakaras, savaitę, kai Lietuvos krašto apsaugos buvusio ministro dūmai išsisklaidė. Kartu su trankiais pareiškimais, jo pareiškimais apie korupciją, kurią jis, tuomet ministras, tyliai stabdė. Generalinė prokuratūra nerado nieko tokio, apie ką skelbė Arvydas Anušauskas. Po pasiūlymo atsistatydinti ėjęs pasipasakoti ir prezidentui Nausėdai. O Prancūzijos gynybos ministras paskambino Putino ministrui Šoigu. Seniai nesikalbėjo niekas iš Paryžiaus su Maskva. Dar laidoje matysite. Ir kartais, pavyzdžiui, sakoma, va, jūs ten kviečiatės į laidas tik tai kažkokius politikus. O kiek daug politikų į mūsų laidas ateina, čia yra atskiras klausimas, nes tai tikrai yra pastarųjų metų ryški tendencija, kurios anksčiau nebuvo. Kad politikai renkasi, pas ką jie nori eiti į laidas, renkasi, kur jiems bus maloniau. O jaunimas kur visas mokyklose ar išsivažinėjęs? Paprasta situacija. Ateinu į parduotuvę nusipirkti maišelį už vieną centą. Pati didžiausia demagogija. Kai aplinkui daug blogų naujienų, nereikia jų ignoruoti. Žinojimas, kas vyksta, nepadaro žmogaus silpnesniu. Kaip tik padeda jam geriau susigaudyti, ko laukti ir kam būti pasiruošus. Bet, kad liūdesys dėl proto netekusio pasaulio neuždarytų tik tai savyje, visada galima ir reikia pasieškoti to, kas padeda jaustis geriau. Arestovičius daugumai jau nebepadeda, nes kaip paskelbė galys būti Ukrainos prezidentu, jo kalbos neberamina taip, kaip ramino prieš dvejus metus. Bet nemažai daliai žmonių visada padeda gyvūnai, dėl to ir mes čia su Meška. O štai tokį vaizdą neseniai pamatė vieno Kinijos prekybos centro pirkėjai ir šiaip lankytojai. Tikrai keista, kad ne visi buvo ramus. Šunys išėjo pasivaikščioti po prekybos centrą, kai kažkas neuždarė šunų kavinės durų. Ir čia yra tiksliai ta situacija, apie kurią yra daina. Rusijoje šią savaitę į laisvę ištrūko ir Lietuvą pasiekė skaičiai apie Kauno vado indėlį į Rusijos pastiprinimą. Kauno mero Visvaldo Matijošaičio ir jo verslo partnerio Liudo Skieraus valdomos Vičiūnų grupės įmonės Rusijos biudžetui pernai sumokėjo pusšešto milijardo rublių, kas eurais yra daugiau kaip 55 milijonai. Duomenis pateikusi iniciatyvinė grupė Stop prekybai Rusijoje nurodo, kad tai yra dešimtadaliu daugiau negu prieš dvejus metus. Karas karu, o pelnas auga, kai Rusijos rinką apleido padorios ir Rusijos remti nenorinčios kompanijos. Už tokius pinigus Rusijai išeina pasiūsti žudyti ukrainiečių, va tiek šahedų, dronų, kurie naikina ir sužaloja žmonės. Greuna jų namus, mokyklas, elektros pastotės ir, žinoma, žudo nuo Rusijos savo valstybę ginančius Ukrainos karius. Su to ir sveikinam mes su Meška visus kauniečius, kuriems Matijošaitis geras meras. Ir bendrai visus tuos, kas tokiems Matijošaičiams ir skerams duoda ranką. Ne visi, tikrai ne visi tokiems nori duoti ranką. O iš Ukrainos tokiems, kam pinigai svarbiau už žmonių gyvenimus, šviežiai parvežti linkėjimai. Nuo kario, ką tik palaidojusio būro draugą. За ним придут. За ним обязательно придут. Как только это закончится, и в Литве, и в Латвии, и в Эстонии за ними придут. За то, что они не остановили работу заводов. Можете передать ему это. И всему Евросоюзу. Я вообще уроженец города Риги. Iš Ukrainos padoriems žmonėms kitokie ir linkėjimai. Čia irgi Ukrainos kario, Lietuvos moksleiviams, kurie atsisakė galimų laimėjimų ir jau tikrai svarbios jiems galimybės varžyti su geriausiais robotų kūrėjais iš viso pasaulio. This appeal to our Lithuanian friends and true people to all members of Lithuanica X
from Vilnius and Litbot from Kaunas. We are so grateful to your act of support of Ukraine. Your strong position is a signal to all Ukrainian people that we are not alone in this war. We are the community of volunteers from Vyshgorod City wants to present to you such a gift. This is a transformed modern weapon, a new type of modern art. This anti-tank rocket launcher is covered up with traditional Ukrainian symbols, such as stork, sunflowers, motherland statue. We are so grateful to all Lithuanian people and hope that we win Russian evil. Thank you for support and your position. Nebūk kaip Matijošaitis Kaune su Skerum Plungėje, būk kaip Lietuvos moksleiviai ir pasieks geri linkėjimai. Kaip prieš tris savaitės čia kalbėjome su Lituanika X komandos kapitonu, paklausiau, kokie jų šansai bent svečio teisėmis patekti į varžybas Hjustone pas robotikos čempionatų įkūrėją. Dar turite kokį nors bent teorinį šansą važiuoti į finalą Hjustone, ar jau jis yra pakastas? Manyčiau, kad jis dabar jau yra pakastas. Aš nematau prošvaisčių. Galbūt galima kažką bandyti suderinti su organizatoriais, bet aš vilčių į tai nedėčiau. Tai dabar jau tie šansai tikrai pakasti. Matas buvo 100% teisus. Nepaisant įvairiausių žmonių pastangų ir darbo, jie dirbo negailėdami savo laiko, robotikos čempionatų rengėjai yra įsitikinę, kad lietuviai turi pamiršti, ką rusai daro Ukrainoje ir su jais draugiškai būti vienoje komandoje. Sakė, kad dar priimtų į čempionatą balandžio vidury, jeigu moksleiviai, Lietuvos moksleiviai paklausys tokio pamokymo ir pamirš. Bet tie nenori. Ir dar kartą jiems už tai pagarba ir ačiū. Dėl tokių vaikų išties negaila tų pastangų, kurias į bendrą reikalą įdėjo ir mokslo autoritetai, ir diplomatai, ir vyriausybė, ir prezidentai. Tai yra ne, prezidentai bent jau kiek mums su Meška tapo žinoma, čia nesistengia, tik tai vyriausybė, jeigu iš valdžio šakų. Bet čia ir berniukai vyresni, ne 90 metų, ir komandų išrikiuoti neklauso. O dėl Rusijos komandos belieka tik tikėtis, kad niekas iš jos po metų keliarių nepanaudos savo gabumų, kuriant tokius dalykus, kuriuos dabar ant užpultų šalių mėto Rusijos armija, jeigu tik galim būti tokie naivūs. Europarlamentaras nuo Lietuvos Tomaševski pavyzdžiui tikė, kad valstybės gynyba yra valstybės, bet ne piliečių reikalas. Kad ir kaip jam išeina matyti valstybę be piliečių. Visi ieškam pinigų krašto apsaugai, mūsų gynybai. Prioritetas yra pasiekti tais procentus nuo BVP išlaidas, bet aišku, pinigų trūksta ir reikia iškurti papildomų šaltinių. Ir tada praskambėjo daug pasiūlymų, buvo tokie net, kad didinti mokesčius, tai iškart noriu pabrėžti, kad parlamentiniai partijai Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, krikščioniškų šeimų sąjungo, tai yra nepriimtina, negali šitą naštą ant savo pečių priimti pirmiausia mūsų piliečiai, aš manau, tai bendras klausimas, valstybinis klausimas. Kai Tomaševskis sako, kad piliečiai nenori didesniais mokesčiais prisidėti prie savo ir valstybės saugumo, pilietinė iniciatyva pateikia savo užsakytos apklausos duomenis, kad nori. Ir ji renka parašus tų, kas norėtų didesnio piliečių indėlio. Kandidatų į prezidentus, ne kandidatų į prezidentus skirelius. Pareigas einantis prezidentas su žmona nuo metų pradžios, dvigubai dažniau, jei lyginsim su pernai tuo pačiu laikotarpiu, važinėjasi po Lietuvą. Prezidentūra tikina, kad tikrai ne kaip kandidatas dar vienai kadencijai, o kaip pirmąją kadenciją bebaigiantis prezidentas. Tai, kas mes tokie, kad galėtume ginčytis. Nieko tokio, kad pats prezidentas atvirai pasisako, per visus jau beveik 5 pirmos kadencijos metus neturėjo priežasčių apsilankyti Kupiškėje. Smagu pasimatyti, smagu lankytis jūsų mieste. Paskutinį kartą tai buvo, manau, kad kokiais 2019 metais. Bet prisiminimai patys gražiausiai, įdomus miestas, įdomus landšaftas, aišku, įdomus tradicijos.
Per prezidento, ne kandidato, su žmona vizitus į regionus prie tautai svarbių paminklų prezidentūra organizuoja jaunimo. Nes prezidentas, ne kandidatas, per vizitus į regionus jų kartais pasigenda. O jaunimas kur visas mokyklose ar išsivažinėjęs? Va, jaunimas. Jaunieji šauliai čia kaip kokie pionieriai sovietmečio išrikiuoti per Nausėdų vizitą. Jie primiktinai kviečiami dalyvauti prezidento, ne kandidato, su žmona vizituose net ir per pamokas. Sako, kad toks jų dalyvavimas gali užsiskaityti kaip patriotinis auklėjimas. Iš tikro, tai gali ir kaip istorijos pamoka užsiskaityti, jeigu prisiminsim, kokias rikiuotės organizuodavo tautos tėvai Antanui Smetonai, ne tik jaunieji, bet ir suaugę šauliai. Tik tai čia analogija nelabai kokia išeina, nes Smetona taip ir nedavė nurodymo priešinti sovietų okupacijai. Dėl to daugybė jam saliutavusių šaulių, kaip ir kitų okupuotos Lietuvos piliečių, buvo okupantų nugalabyti. Taip pat ir tremtyje. Tai geriau toliau tos temos nevystysim ir nespėliosim, kieno ir kokius pageidavimus tenkinant tuos šauliukus rikiuoja. Jeigu koks nors Nausėdos kandidato varžovas prezidento rinkimuose konspektuoja laidą, nes ruošiasi mūsų mešką apskūsti vyriausiai rinkimų komisijai, maloniai prašome padėti popieriaus lapą su pieštuku į šoną. Visų pirma, laida bus LRT mediatekoje. Galėsit bet kada pasižiūrėti ir tiek kartų, kiek tik reikės. Visų antra, pats LRP, tai yra Lietuvos Respublikos prezidentas, šiuo rinkiminiu laikotarpiu visur dalyvauja ne kaip koks nors eilinis kandidatas, o kaip prezidentas. Net į pramoginės laidas pradėjo vaikščioti, nors daugeliui nepramoginių laidų laiko ir toliau neturi. Tai kuo jūs netikit, kad čia ne apie jokį ne kandidatą, manim ar pačiu prezidentu? Tautos atstovybė Seimas kartais turi daug vargo net ir dėl smulkių monetų, tų eurocentų, kurių Lietuvos žmonės betaupydami yra pametę beveik 1,5 milijono. Bet pasiūlymai tų centų atsisakyti ir apvalinti kainą sukėlė ir pasipiktinimo, ir populizmo bangą. Lietuvos bankas nebenori kaldinti 1 ir 2 centų euro monetų. Na, neblogas motyvas. Na, tai gal Lietuvos bankas tegu geriau investuoja mūsų turimus milijardus, tada bus daugiau naudos. Na, bet kaip pasakyt, eilinį kartą bus melas, kad niekas nebrangs, o finale sužinosim, kad brangs. Ir pavyzdys, maišelis už 1 centą dabar kainuos 5. Man atrodo, laikas gyventi 21 amžiuje, kai viduramžiais buvo kalamos monetos ir banknotai, tai buvo toks išsireiškimas senioražas. Tai yra kaina tarp produkto pagaminimo ir produkto vertės. Tai dabar, jeigu mes matome, kad iš tikrųjų mūsų atsiskaitimo sistema tampa brangesnė negu jos vertė, na, tai visa logika sako, kad turėtumėm kažką daryti. Ir šiandien, jeigu yra monetų kaldinimas brangesnis negu jos vertė, tai yra, reiškia, metalas pats yra brangesnis už tą. Man tai atrodo savalaikis sprendimas, kolekcionieriams lietuviškos euro monetos bus brangesnės. Kolegos, aiškinamajame rašte aiškiai parašyta, kad Lietuvos gyventojai yra pametę daugiau negu 2,4 milijono eurų mažomis monetomis, 1 ir 1 cento euro cento. Taip pat šimtai tonų kiekvienais metais papildomai nukaldinama. Taip ir, žinoma, aplinkosaugai tai atsiliepia. Na, bet pasižiūrėkime, kaip su jomis elgėsi garbaus amžiaus žmonės ir neretai jie taip pat sunkiai kartais ir atskiria 1 nuo 2 centų. Lygiai taip pat namuose galiu pasakyti, kad vaikai su tomis monetomis pavertė tiesiog žaidimus arba pakampės, nes jau nebevertina. Centai valdantiesiems plėšo kišenes. Ir tas motyvas, gerbiamas kolega, kurį jūs čia pristatėte, kad reikia atsisakyti centų dėl to, kad žmonės juos pameta. Na, tikrai net laiko jokios logikos ir tai turbūt pati didžiausia demagogija. Jei jau apie demagogiją, turim gryniausiai jos pavyzdį. Apie visiškai paprastą situaciją, kokią Seimo nariams ir tautai nupaišė Valius Ąžuolas. Paprasta situacija. Ateinu į parduotuvę nusipirkti maišelį už 1 centą. Parduotuvė banko kortelės nepriims, nes maža suma, nes aptarnavimo mokesčiai bus didesni negu tas 1 centas. Tai tada tas maišelis pabrangs iki 5 centų.
nes kitokios nominacijos nebus. Kai dėl tos situacijos, sunkiai įsivaizduoju bet ką, net valiu ąžuolą einant į parduotuvę, nusipirkti mažučio maišeliuko už vieną centą. Tiksliau, kaip tik valiu ąžuolą ir įsivaizduoju sunkiausiai. Visų pirma, į mažą maišeliuką už vieną centą labai mažai prisikrausiu dovanų iš Seimo sandėlio. Valius ąžuolas žinomas, kaip prisikrovės jų už daugiau kaip 28 tūkstančius eurų. Į mažulytį maišeliuką už vieną centą net 3280 valiaus ąžuolo paimtų iš sandėlio rašiklių nesudėsi. O kur dar 7 staltiesios su pusę tonos kavos ir saldainių? Ir gintarinės apyrankės. Ir puodeliai su lėkštelėmis. Čia net į valiaus ąžuolo kartu paimtas 35 kuprines, nei dešimtadalio nesudėsi. Kur jau ten į vieną mažulytį maišeliuką už vieną centą. Svečiuose kolegija Birutė Davidonytė ir iš karto deklaruoju interesų konfliktą. Su Birutė mes dirbam YouTube kanale redakcija, bet ne apie redakciją dabar kalba, o apie pasakas. Taip Lietuvos prezidentas Gitanas Nausėda vadina Birutės ir kolegos Dovido Pancerovo knygą apie jo rinkimų kampaniją. Birutė, kaip reikėtų nupasakoti, jeigu įmanoma, prezidento Nausėdos virsmą, kalbant apie jį, kaip jis elgėsi jūsų tyrimo pradžioje, iki to taško, kai jis pavadino jūsų tyrimą pasaką? Tai pasaką jis pavadino iš karto vos išėjus knygai, po to dar buvo vienas toks prezidento pasakymas, kuris, man atrodo, buvo šiek tiek pavojingesnis, nes jis pasakė, kad tai yra užsakomoja žurnalistika, nors prezidentas nei įrodymų to pateikė, nei jisai yra kažkoks žurnalistikos vertintojas. Tai man atrodo, čia toks vat, pavojingesnis bandymas politiko diskredituoti žurnalisto darbą, o šiaip jau, kad jis pasakė, kad pasaka, tai mums netgi labai padėjo, nes knygų mugiai, kai mes pardavinėjom tą knygą, daugybė žmonių prie mūsų prieidavo ir sakydavo, nu tai kur tos pasakos, kurias prezidentas taip jau reklamuoja, tai reikia paskaityti. Tai va. Bet po to viskas vystėsi labai įdomiai, prezidentas daugybę kartų keitė savo poziciją, ar jisai nori atsakyti į klausimus, ar nenori, kai Seimas praėjo tyrimą, prezidentas sakė, kad jis atsakys į visus klausimus, jeigu tik tokių bus ir taip toliau, po to sakė, kad atsakys į klausimus raštu, o galiausiai išėjo taip, kad prezidentas iš viso neatsakė jokius klausimus. Ir prezidentūra pasakė jo poziciją, kad dėkit faktus ant stalo, tai faktai kaip ir padėti, bet atsakymo nebuvo. Kodėl, Birutė, kaip pačiai atrodo, kodėl prezidentas vengia ateiti ir pasakyti savo poziciją, savo faktus padėti ant stalo, kad ir, na gerai, tegu jau ne jums, nes šitas prezidentas žurnalistų nevertino ir yra sakęs, kad gali gyventi apskritai be jų darbo. Bet kodėl tada jis neateina į Seimą ir nepaaiškina tyrimo komisijai? Tas yra pakankamai keista, nes jeigu tu jauties teisus ir jauties nekaltas, kad čia tave taip puola, tai tu galėtum netgi kaip politikas ateiti viešai, paliudyti, pasinaudoti tribūną, atsakyti tuos klausimus ir gal tau net į naudą tas išeitų. Tai yra kelios versijos. Viena iš tų versijų yra, kad prezidentas nenorėjo prisikalbėti ir prisimeluoti, nes už melavimo komisijai jau gali būti taikoma ir atsakomybė ir jis nežinojo tiksliai, ką komisija žino, ko jo klaus, gal jisai kažkur prisimeluos ir po to turės dar didesnių bėdų. O kita versija tai yra tokia tiesiog politinė, kad prieš rinkimus jis jaučia, kad nepakenks jam šitas komisijos darbas ir kad čia bus konservatorių sąmokslų viskas nurašyta ir kam jam tada atsakinėti, jam gal geriau kaip tik tokią auką gal politinę net vaidinti, kad štai mane puola. Ir šiaip Lietuvoje yra pakankamai mėgstami tokie personažai, kuriuos puola ir kuriuos reikia tarsi ginti tada rinkėjai. Kitaip tariant, gali būti, kad prezidentūra, bent jau kai kurie patarėjai, projektuoja Nausėdai tokį kelią Paksas 2, kad bus tautos sūnus puolamas piktų jų žurnaliūgų ir konservatorių. Taip paklausius kai kurių patarėjų pasisakymų, tai jau dabar ten panašu į tai, kad prezidentas yra puolamas, kad čia yra rinkimai, kad čia viskas yra rinkimų kova ir taip toliau, tai taip, čia tokia šiek tiek primena tą Pakso elgseną. Ir šiaip jau Paksui savo laiku tikrai buvo sėkminga šitą elgseną, mes matydam protestų žmonių, kurie gina Paksą, tai vat, man atrodo, kad čia kažkas į tą pusę toks politinis skaičiavimas.
Koks yra jausmas, kai prezidentas apkaltina žurnalistą vykdant nežinia kieno, jis taip niekad net ir neįvardino, kieno čia galėtų būti užsakymas, kaip jis vadina, nes kai judu su Dovidu dar dirbot 15 min, tai tuomet Saulius Kvernelis buvo apkaltinęs 15 min žurnalistus juos vykdant kažkieno užsakymus, bet jis bent jau pasakė, kad tai yra konservatorių užsakymai, dabar Nausėda nepasako nieko. Kaip reikia jaustis, kai eina tokie kaltinimai? Šiaip Nausėdos patarėjai po to turėjo kažkaip tai iš tos prezidento žodžių kažkaip juos paaiškinti, tai jie pasakė, kad užsakomoji žurnalistika reiškia, kad knygą užsakė knygos leidėjas, nes visas knygas kažkas užsako. Na tai galima sakyti, kad visa žurnalistika yra užsakomoji, šią laidą užsakė LRT, ne, va taip reikėtų tada sakyti. Tikrai, bet mes suprantam, kad prezidentas ne tą turėjo mintį ir ne tą šiaip žmonės turi mintį, kai sako užsakomoji žurnalistika, ar čia užsakytas tyrimas ar kažkas. Tai va šitas pasakymas man, pavyzdžiui, asmeniškai buvo daug, atrodo daug pavojingesnis už ten pasaką gerai. Jo nuomonė, jis gali reikšti savo nuomonę apie mūsų darbą, kokį jis nori. Aš šiaip norėčiau, kad prieš tai bent jau paaiškintų ir atsakytų į klausimus. Bet kai tu jau užsėmė tokiais kaltinimais, tai čia yra tokia Trumpo pozicija, kurią politikai šiaip labai aktyviai perėmė ir naudoja, kai jiem patogu, tiesiog kaltinti savo kritikus be jokių argumentų, neatsakinėti į klausimus ir pereiti į tokį polimą. Tai jausmas nėra geras ir man atrodo, kad tai yra pavojinga, kai kalbant apie ne tik apie mus, bet apie bet kokius žurnalistus, kai politikai be jokių argumentų imasi tiesiog kaltinimų. Panašumo su Paksiada galima išvelgti ir per rėmėjų liniją. Jeigu Paksas turėjo stambų rėmėją Borisovą, per kurį tapo pažeidžiamas, tai Nausėdos finansavimo klausimai yra iškėlę baltarusiškų trašų klausimą ir vėliau prezidentūros poziciją siūlant netaikyti sankcijų baltarusiškoms trašoms Europos Sąjungoje dalyką. Ar čia yra kokio nors naujų faktų galbūt atsiradę nuo tada, kai judu parašėt knygą dėl tų baltarusiškų trašų vežėjų? Aš nežinau, iš esmės dėl to, kad Seimo komisijos išvados toji dalis yra kaip ir įslaptinta. Aš labai tikiuosi, kad Seimas kažkaip išslaptins tos duomenis, kad visuomenė galėtų pati įvertinti juos. Gal šiek tiek naujesnis faktas yra, kad, kaip aš suprantu, VSD, netgi vadovo pavaduotojas jau patvirtino, kad VSD stebėjo tokius bandymus baltarusiškų trašų atstovų, tų verslų atstovų, bandymus paveikti prezidentą ir jo poziciją. Tai jau yra šiaip stiprus patvirtinimas, nes vadinasi, tą informaciją žino ir daugiau žmonių. Taip pat principas yra toks, kad ne tik tie žmonės susiję su baltarusiškų trašų verslu, buvo keli žmonės tokie, buvo Gitano Nausėdos rinkiminiam štabe, per rinkimus aplink jį, bet netgi jis pasiūlė pačioje pradžioje išrinktas tos žmonės į savo patarėjus, pateikė tokį sąrašą patikrinti VSD. Aišku, patikrinimo dėl savaime suprantamų tikriausiai priežasčių, saugumo rizikų, tie žmonės nepraėjo, į patarėjus nebuvo paskirti, bet dabar prezidentas pasakė, kad su tai žmonėm niekada nebendravo. Tai reikia suprasti, kad prezidentas bando visuomenį įtikinti, kad jis į savo patarėjus teikia asmenis, su kuriais niekada nebendravo ir kurių faktiškai nepažįsta. Nu, man tai labai keistai atrodo toks paaiškinimas ir tikriausiai jis yra labai mažai įtikinamas. Prezidentas iš tikrųjų galėtų išsklaidyti, bent jau bandyti išsklaidyti įtarimus ir tarkim ateiti ir paaiškinti, kad, na, kad ir tau pačiai arba tiesiog galbūt laidoje su Dovidu Pancerovu irgi galėtų atgimti jūsų duetas, jie labai geri iš tikrųjų yra. Bet prezidentas šito nedaro, neranda laiko ateiti į tokias laidas, bet randa laiko nueiti į laidas, kurios iš tikrųjų yra pramoginės. Ir dar kartu jis aiškina, kad jis tose laidose dalyvauja ne kaip kandidatas į prezidentus, bet kaip veikiantis prezidentas. Kokia yra tavo nuomonė apie tokius paaiškinimus? Aš manau, kad tai yra toks labai primityvus bandymas pasakyti, kad šis surinkimais nieko bendro ta laida neturi. Aš nežinau, kas gali tuo patikėti iš visuomenės ir man tai
šioks toks yra bandymas aplinkinius visus laikyti kvailiais, nes na, kelios savaitės iki rinkimų prezidentui užsireikė vykdyti prezidento funkcijas pramoginėje laidoje, į kurią šiaip jisai daugybę metų nėjo ir ten prezidento funkcijų nevykdė. Labai sunku patikėti tokiu paaiškinimu, aš nesuprantu, kam reikia šito viso va, tokios miglos iš prezidentūros pusės, nes kandidatai šiaip gali eiti, kokias nori laidas, gali ten kalbėti, viskas kaip ir yra gerai, bet tada va, atsiranda toksai, kad čia yra ne kandidatas, kad čia yra prezidentas ir taip toliau. Ir beje, tai nėra pirmoji jau tokia pramoginė arba tokia labai graži laida, į kurią nueina Gitanas Nausėda. Man toks įspūdis susidaro, kad kaip tik pastaruosius metus arba pastaruoju metu jis ir eina labiausiai į tas laidas, atsirenka, kur bus gražus klausimai, kur bus kažkokie linksmi momentai, bus galima pasijuokti arba bus galima save parodyti, bet kuo toliau, tuo mažiau jis eina į vairias rimtojo žanro laidas, kur gali tekti atsakinėti į visai nemalonius klausimus. Ačiū, Rūta. Ačiū ir visiems žiūrėjusiems. Laida bus LRT Mediatekoje. Iki.